tu gali taip susilinkęs, susirišti baksą, ne? Nu, vasilinkęs. Nu, nelabai, bet galiu. Labai, aš ne, reikės pakelti koją ant staliuko. Per pilą nesai, ne? Ne, raumenis. Ai, raumenis. Tai gal ir normaliai. Ne, čia daiktų pridėta kuprinį su kokį šiandien. Gerai. Mėlynas traukinukas. Бабу сосиришки. Važiavom. Eik čia. Labas rytas. Labą rytą. Tai ką mes čia darom šį kartą? Ką daro? Vėl žygiuojam. Vėl žygiuojam, dar vienas mūsų žygis. Na ir šį kartą sugalvom truputį kitaip. Nueiti savo žygį į kitą žygį. Tai tikslas yra pasiekti Palangą ir Palangoje praeiti Trail Masterio Palangos žygį. Ten mūsų kaip ir gausis žygio finišas. Taip. Tai pradedam, kaip matome, nuo Nidos. Ir eisim jau visai Kuršių nerijai, stengsime aplankyti kuo daugiau kopų, visų lankytinų objektų, kad naktį pasiekti keltą, persikelti ir tada jau eiti Klaipėdos pusėje link Palangos. Ką? Gerą žygio, Tomai, gerą žygio. O jūs pažiūrėkit, kaip mums seksis. Taip. Koks gražus rytas iš tikrųjų, kaip graži saulė šviečia. Ja. O šitą žygį sugalvojom pavadinti ŽIŽ, tai yra žygis į žygį. Na, tikslai labai paprasti. Iki žygio Trail Masterio Palangoje turėti bent jau 100 km. Praeiti Trail Masterio žygį ir galbūt pagerinti savo nueitų kilometrų skaičių be miego. Na, bet čia kaip pasiseks, čia dar matysim. Na, mes nebūtume mes, jeigu nenuklystume. Aišku, šį kartą nedaug, bet pagal nusipieštą savo žemėlapį nuėjom 300 metrų šoną, va kaip eini pagal savo žemėlapį. Labai norėjom padaryti nuotrauką. Taip, labai norėjom nuotrauką padaryti. Pamatėm.
Pamatėm gražią vietą, sakom, reikia kad nuotrauką. Nepamatėm savo žemėlapio nusakymą. Bet nuotrauką padarėm. Šiek tiek lengvas padusimas, nes lipam į kaliuką, į aukščiausią Neringos kopą, Vecė Krugo. Tai va, tai čia, aišku, niekad labai statulį, bet vis tiek jaučiasi, ir kuprinės yra, viską, tai svoriai yra, tai šiek tiek sunkesnė atkarpėlė, bet faina, užtat vaizdai viską atpirka. Esam ne kartą buvę, bet šį kartą negali praeiti. Lipam. Taip, aš papildysiu Marką, kad Vecė Krugo kopa, taip, yra aukščiausia Kuršių nerijoj, tai yra 67 metrai virš jūros lygio. 57,1. Taip, ir tai yra mūsų mylimiausia kopa visą Kuršių nerijoj. Pasikartosim. Va. Čia aš nesimatys tas statų. Nesimatys, čia nesimato tas statų, bet gana statu išlipti. Čia pirmą kartą apsilankiau prieš 4 metus, pamačiau. Tai net nesuvokiau, kad čia taip viskas gražiai iš viršus atrodo. Tai, bet kažkaip kiekvieną kartą ateini, tai vis iš naujo viskas tau pasirodo gražiai. Ir esam čia sutikę saulėtekį netgi ryte. Yra nuotrauka kažkur mūsų. Tai labai faina. Netakinį užasvai, tai čia gražu. Net ir mok plikės man. Noriu filmuoju. Aišku, čia man ką filmuoti. Wow! Toks pustrukis matosi. Wow! Ant Preilos kalną. Nu, čia nuo Vecė Krugo kopas paės kokį kilometrą, gal daugiau, gal. Ir va ten tolumoj matos kitą kopą, menininkų kopą Preilos. Tada ten užlipsim, įsileisim žemyn, eisim link Preilos. Labai graži vieta, pirmą kartą šitoje vietoje, niekada neteko būti. Būtent šitoje vietoje. Va, kaip smagu matyti, kad tiek daug naujų pušelių prisodinta. Labai gražu, labai gerai, labai Kuršių nerijai šito reikia. Ką užlipam ant menininkų kopos. Labai graži, plati kopa, daug vietos, sutvarkyta, daug soliukų padaryta. Tikrai rekomenduojame aplankyti, jeigu būsite Preilai ar Nidai netoli kažkur. Tikrai aplankykite. Labai gražus vaizdai aplink matosi ir Preilanai pusė ir Bulvikio ragas, Nida matosi. Jeigu dar oras geras, tai šis čia. Jeigu toks oras kaip dabar, tai čia iš viso viskas matosi. Gulbių šiaip daug iš tikrųjų. Visose mariose šiandien matėm jau ne vieną porelę. Aš jį patėjom į Preilą. Tik tai šį kartą Preilą eisim ne pagrindinį Preilos gatvę, o eisim dažnai palei marias. Na, dar žiemos truputį liko, bet labai gražus tadas. Labai gražus tadas. Kaip minim barbekliukai, tik tai nekaba, guli. Taip sakiau visą pakrantę iš tikrųjų. Kaip gražus, na, pažiūrėk. Žiūrėk, kaip blizga. Pirmą kartą atvažiavo čia miesčionis ledą pamatė tokiam formai ir dar valgymą. O matė tik tai tokį kaip parduotuvį laižytą, čia va kokie ledai, čia kitokie ledai, žinai, čia Preilos ledai. Kažkurioje vietoje
Garbino laikrodukus nusprendė paspausti pauzę. Tai pastebėta buvo beveik po 3 km, kad nesiskaičiuoja kilometrai. Na, aišku, čia žinai, kam čia įdomu, bet nieka tokia, bet biškis sunervina lengvai. Labai nervuot zavarėsi. Bet pas mane viską gerai rodo. Sukčiaujat. Va, susinervinis Marius nuo ožkų rago eina link Karvaičių kopos. Tai nesusinervinis. Susinervinis žingsnis, papiktėjais, rankos įnirtingai labai laksto. Žygiuotojai supranta visą tą dalyką, kodėl taip. Eina, aukštą. Spasti. Mėgosi ten? Ne, įsigijau nekilnojamą turtą Kuršių nerijoj. Sakau, pirmą kartą atėjau apsižvalgyti. Žinok, tai čia yra paruoštų paveikslų. Su paukščiukais. Nu, žinokit, ir staliukas yra televizoriai. Ir va, langinės. Čia tikriausiai va, ir dar langs. Dabar nelūpsta, Tikriausiai nepigiai kainavo, žinai, šitas. Nu, žinokit, gyvenčiau. Visai čia viskas va, ir va, prašau pažiūrėkit, kabliukai pasikabinti va yra, striukiam, kuprinėm. Saliukas kaip brokeris kalbė. 50 000. Bet kad durų nėra. Gerai, visai gera. Šitoje vietoje visada sustojom kaip čia, ar eitum, ar važiuotum dviračiu, visada čia sustoja. Čia labai gražus vaizdelis prie marių. Atėjom į pervalką, vėl esame prie marių, truputį paėm dviračių taku. Dabar neužilgo prieisim ir jau matosi tolumoje žirgo švyturys, ten padarysim trumpą pertraukėlę. Taip, reikia šiek tiek pailsėti, lengvai 15 minučių ir eisim toliau. Taip, o pervalka kaip visada. Gražus mažas miestelis. Į galą atėjom šitą molą naują. Gražus molas, labai molas, giliai į marias. Eisim toliau, eisim daryti pertraukėlės. Va, kiek gvakamolių. Daug baltų gvakamolių ir šviežių, ir nelabai šviežių. Atėjom prie savo suoliuko pailsėti ir va, darysim pertraukėlę. Pavasaris gražu. Žalia. Galiau pavasaris atėjo žalia. Žalia. Jau palas purvas. Na, bet kitaip pavasaris neateis. Ne, čia vandens turi būti. Turi viskas iš po žiemos atsigauti ir išdžiūti. Kiek daug iškirstų ir suguldytų medžių. Nu, vienas sodinukas pamestas. Visgi tikriausiai senus medžius naikina, gal jau sergančius ir sodina naujus. Na, pagaliau paaiškinus. Iš esmės kaip ir aišku, tiesiog kerta senus medžius, kurie yra pavojingi ir gali sukelti gaisrą, yra išdžiūvę ir jų vietoje ištraukia ir jų vietoje sodina naujus. Kalninės pušis sodina, kur jos ataugs per 3 metus ir bus pilnavertis, kaip ir buvo prieš tai kiti medžiai. Einam. Negyvas kopas užlipsim. Kitaip sakant, Naglio rezervatas. Eisim pažiūrėti negyvųjų kopų, taip? Jo.
susivardyta buvo. Opa, va čia tai vaizdelis. Va čia tai vaizdelis. Per gimtadienį gavom dovanų šokoladukų. Tai, valgyt. Energijos gaut. Skanus. Ačiū. Padaryk. Klausyk, ne per anksti tu čionais dabar? Pusė 3 dienos. Ką, lypam į didelį kalną. Einam pas kormoranus į svečius. Mes radom kažkokį keliuką. Žemė parodė, kad jis lygtais neturėtum nueiti. Iš kitos pusės, nu pašečiais. Pamatysim, bet kalniukas nemažas. Na. Rasti tu, ko pasilenkęs rinkai. Na, nežinai, kartai taip mankšta, bet tai. Koja. Žodžiu, atėjom prie kormoranų, va. Čia, toks, nu, einam ten žemyn nusileisti. Numetė pradžią žuvį. Dabar dar biškai apšyka. Kaip ten yra. Reikia čia eiti iš čia, buvo vėl apkakos. Kas nutiko, papasakau? Kas nutiko? Pirmas dalykas. Ėjom per kormoraną, ten tas vis takelis pažymėtis, matai, o teo, kad medžių privertės takelė senai nebėra. Pirma kormoranas numetė žuvį šalia kojų. Nu, gal čia norėjo pasveikinti, svečius mes nepaėmė žuvės, tikriausiai supyka. Ir paėmė paleidą, nu, guacamole, kaip sakoma. Žalia guacamole. Žalia guacamole, žuvim kvepiančią. Žalia, šviežia, skysta guacamole. Ir tai va ant galvos, ant pėties, ant kuprinės, ant kelių. Na niek, apsivalėm višiuką, bet vis tiek žuvies kvapas yra. To einam tenai ir paslydo ant medžio. Nu, taip, Vėl tikriausiai ant guacamolės paslydo. ant guacamolės tikriausiai yra. Va, kokia striukė murzina visą, jeigu matosi. O dabar atėjom pažiūrėti. Ką, o dabar atėjom į kormoranų apžvalgos aikštelę pasižiūrėti. Kormoranų, va, kaip gražu, žinokit, iš tikrųjų. Nu, gražu kormoranai, kaip įdomu pasižiūrėti. Šonas paukščiai, šonas. Ką, esame Juodkrantėj. Taip. Ką tik aplankėm kormoranus, pabuvom jų pas juos svečiuose. Laukimi, nelaukimi, kas nežino. O dabar einam ieškoti Juodkrantėj, kur būtų galima pavalgyti, kokios sriubos būtų visai gerai. Gal ką rimtesnė bus matyti. Kormoranų Marina norėjo paušim žuvim, atsisakė. Tai ką, atėjom tiesiog žuvims pavalgyti. Labai gera. Ką tik Juodkrantėj užėjom į naują Aibę. O per Tomo pačią naują Aibę, čia Vylų gatvėje, nežinau, 11. Tai nusipirkom ką, taip, holas dabar čia žinau. Va, nusipirkom dar biškį pasriubos dar noris kažkokias nesąmonės, tai po 2 piciukus, dar litriuką vandens, 4 mandarinus. Tai pagalvojom, gal norim dar tokias vaikystės skonio. Klasikos truputį. Tai tokie, kas žino, po to 2 hematogenus nusipirkom.
Labas Jūra. Na ką, einam iš paplūdimio. Labai didelis rūkas artėja, tiek iš abiejų pusių tikriausiai dabar esam patys rūke. Einam dabar link bažnytinės stovyklaitės, ten tikimės persirengti, užsidėti papildomą sluoksnį tiek kojam, tiek vidinį sluoksnį kūnų visam. Ir po to judėsim toliau ir ruošimės nakčiai. Matai, koks dūmo mėtis. Dabar Vakinė atėjom stovyklavietę. Buvom prieš porą metų čia atėję, o dabar irgi ateinam, nieko nėra. Tai sakom, reikia šiek tiek šilčiau apsirengti, reikia vaizduoti timpės, papildomą termo rūbą, nes labai staigiai vės pradėjo, rūkas leidžiasi. Rūkas. Jau temsta jau. Oi, sėsk čia. Nu ką, esam jau kiek nuėję? Jau nuėję, esam 58 km nuėję. 58. Dabar prisėdam truputį pailsėti. Šviečia lempa, suvalgyksim šokoladuką kitokį dar. Taip. Ką tik įėjom į dviračių taką, kuris veda jau tiesiai link Smiltynės. Ir ten pasieksim Hageno kalną ir 11 valandą eisim į keltą, nes nebespėsim toliau. Ir reikia būtent tą keltą. Taip, pataikyti. Na, pada matysim, kaip viskas ten klausysi, pažiūrėsim, kaip ten seksis, gal nufilmuosim kažką. O šitai gerai, tylu, ram. Tamsta jau greit. Tai aišku, čia projektas jums čia labai tamstro, bet dar galim jau, einam dar netaip yra tamsu. Dar jėgų yra tikrai. Suvalgom šokoladuką ir važiuojam. Vėlgi aš savo tą važiuojam. Ir einam toliau. Čia dabar einam link Universis perkelas, per Hageno aukštumą, kalną gal kitaip sakant. Na ir žiūrėsim, jeigu spėsim į 9:20 keltą, tai plauksim ją, tai neta nieko, 20:20. Spėjom. Dabar eisim ieškoti, kur kojinės persimūti. Bet jau Klaipėdai. Klaipėdai. Einam Herkus Manto gatve. Nu, tai truputį užtruks, šilabės išeisim, bet gerai viskas. Po 11 žmonių dar yra, bet ne per daugiausiai. Pavalgiam, atsigeriam kavos, judam toliau. Kodėl šitam name yra net 5 pepko? Labai keistas sprendimas. Prisėdam biškį prie jūros trumpam pasėdėti. Vėlgi negalim tiesiog.
Va kokia poilsio vieta. Prie pat jūros. Mano kepurė, Torinas takas. Biškai reikia pažiūrėti Žalgiris, ar laimėjo, ar nelaimėjo. Prieš Fenerbahčę. Miško kažkokiu kantoru su tvorom, savo šviesom. Miškneška šitokia. Per daug klausimų. Judam Palangos. Labai nuobodus takas, bet Pavaldą myt nenorėjom, tai nėra kitą pasirinkimą. Ką, mes jau Palangoj, bet iki Trailmasterio žygio dar porą valandų. Ten truputį nemiegam, truputį pasėdėm, kokias 10 minučių ir dar aplink pasikiosim ratą, kad nesušalt. Čia dar nuo karmaranų, žinokit, va, lyka. Pakyšo slidžią vakamolę ir ant medžio ir paslydo ir sterliauju. Nu ką, pradėjom savo šitą žygį finišą, kaip pavadinam, Trailmasterio žygį. Jį atėjom su 101 km, kaip ir norėjom, kad turėtume apie 100. Na tai dabar dar papildomi 24 km jau su Trailmasteriu. Šimtas 16 km jau nuėjom, arba 15 km Trailmasterio žygį. Jo, kolega Artūras padėjo normaliai kilometrą paeiti. Ačiū Artūrui, palaikė tempą mums papildomų. Buvo tikrai gerai. Na, dabar liko 9 km. Ir kiek iki namų. Na ką? Liko tik 1 kilometras iki Trailmasterio žygio pabaigos. O iki mūsų žygio pabaigos dar tiksliai negalim pasakyti, gal kokie 3-4, gal mažiau, nežinau. Nuo 8 ryto einat? Ne, mes einam nuo vakar jau. Nuo vakaro, ne? Tokių dar vitaminų, prašau. Dėkui. Vitaminai.
ką. Na ką. Dar vieną žygį įvykėm. Šį kartą pasirinkom kiek kitokį formatą. Mes jį pavadinom Žiž, žygis į žygį, kuomet savo organizuojamą žygį nuėjome į Trailmasterio organizuotą žygį Palangoje. Kalbam paprasčiau, sugalvojom, kad nuo Nidos ateisim į Palangą, kuriame bus Trailmasterio žygis. Tikslas buvo ateiti su minimum 100 km, todėl mes pačioj Neringoje aplankėm ir lankytinus objektus, tokias kaip Negyvas kopas, Preilos, Vecekruko kopas. Žodžiu, stengiamės nepraleisti kiek įmanoma tų lankytinų objektų. Ir po to ką? Po to atėjom į Klaipėdą, persikėlėm keltų į Klaipėdą ir tada judėjom link Karklės ir į Palangą. Ir gavosi 101 kilometras. Atėjom į žygį ir tada startavome Trailmasterio žygį, kuriame buvo 24 kilometrai. Tai iš viso Gavosi 128 km, nes dar 3 km įsidėjo einant namo. Taip, tai va, esame netoli namų. Ir ką? Pavargę esam, nemiegojom, kiek jau. Nemiegojom iš tikrųjų daug jau. Nemiegojom daug jau. Daugiau nei 1,5 paros, tai va dabar einam miegoti. Ir ką, susitiksime kitose žygiuose ir laukite kitų video. Čia labai gražiai pašnekėjom, iš tikrųjų. Labai gražiai pašnekėjom. Tai labai žinai, reikėtų. Dabar reikėtų pasisveikinti Pasisveikinti ir dar apsistoti ir aplink kamerą. Reikia nueiti, ne? Gerai. Oi, žiūrėk, visai gerai nusifilmavo iš tikrųjų. Bėga dienos laukais ir nužydi gėlėm, nubanduoja rugiais, pakelėm. Bėga dienos laukais ir nužydi gėlėm, nubanduoja rugiais, pakelėm.